Eu vou pra outras boas. Şeyden? Aha. Ama kariye. Sonra kalbini yapma. Sveiki, bičiuliai. Andras Dublius. Man in with the black glasses. Šį kartą lazeris bus ant peties. Nors va šiandien jaučiu visą dieną irgi kelienį. Tai, žinai, dar po procedūrų gali būt, kad tau viskas pasijaus. Ne, dar keli ilgai jausis, čia reikia daug dirbti su koja. Tikrai taip, nuo vienos procedūros tai čia nieko labai nepasikeisti, tai... Jo, jo. Po kurso būtų, sakytum, ne, tai sakyčiau, ne kažkas ne to. Reikės kada kursą praeiti. Jo, jo, būtinai. Šiaip rekomenduoju vasarą praeiti, tai čia nors oro dar pamatysi gražią teritoriją, viską. Bet kad nėra laiko tą teritoriją apie... Tai va, tai vakaras bus ilgesnis dabar, tai jūs tiek. Nu jo, bent vakaras, nes dabar tai ką? Greit pavalgytas procedūros naktis. Dar šokiai va bus tu vasarą. Šokiai būna? Būna šokiai. Geras. Dviejų kategorijų, kam reikia ten virš 50, kam mažiau. Per du aukštus. Nu, aš čia pažiūrėjau, tai aš čia vienas turbūt jauniausio sanatorijoje, kaip pacientas. Šiandien gal tai, bet šiaip ne, turiu jaunesnių. Irgi jau su bėdom. Jo, šiaip, čia pas mus sakyt, dabar komerciniai zonai gyveni, o yra ir dalis kita zona, kur gyvena žmonės iš ligoninės. Aha. Tai visokio amžiaus pasitaiko, tai aišku, ten insultai ir taip toliau, ir protezai, ir visokio panašiai, bet traumos ir jaunus žmonės pasiekė. Na jo, jo. Aišku, čia šiais metais tai mažiau traumų, mažiau juda žmonės. Viskas, paleidau vlogą montuot. Tai šiandien pagalvojau, reikia apsistoti žiemos sode. Žiūri, gražu šiaip. Ir tiku, žmonių nedaug. Nu, čia buvo pora porelių, bet dabar tuščia. Dar va šachmatai. Vlogas tegul sukas. Jo, nu gaila, nelabai yra su ko čia pažaisti. Liaudės nėra. Aš vienas. Aišku, pusė 10. Na ir šiandien man jau viskas, kaip ir paskutinė naktis laukia sanatorijoje. Rytoj dar porą procedūrų ir lėkiam atgal į Kauną. Tai žiūrint iš fizinės pusės, tai sakyčiau, visai palisėjau. Tikrai tas procedūras atgaivina visą kūną. Bet iš mąstymo pusės, tai vis tiek, kai darbų turi daug, nu, tarpsme, turi ir pafilmuoti, sugalvoti idėjas, turi vakare sumontuoti. Dar kažkam laiškus atsakyti, tai, nu, per daug reikalų. Čia, na, jis rekomenduotina, sakyčiau, atvažiuoti sanatoriją, išsijungti telefoną, be jokių reikalų, ir tada pasineri, relaksą. Mano atveju, nu, nelabai tai pavyko, bet aš suprantu save, kitaip ir nelabai ir galėjo būti. Bet, va, sakau, kaip iš tos pusės, kad kadangi yra karantinas, tai, nu, žmonių apmažėjo, pats va daktaras sakė, šiaip čionais normaliu laikotarpiu apie 600 žmonių būna, o dabar kažkas apie 200, tai va, 3 kartus mažiau žmonių. Bet va tai vaivertinus visas procedūras, tikrai daug yra, kas man tinka, gal kažkas mažiau tinka, bet vis tiek imti pilną komplektą, tai yra, aš manau, 2 savaitės. Tai per 2 savaitės tu gali tikrai nemažai atsistatyti. Čia aš dabar buvau 5 dienas, tai toksai kaip ir atsistatymo pradžia, galima taip įvardinti. Bet norint, kad taip rimtai, tai aš bent jau planuočiau ateityje po rimtos kelionės iš mano perspektyvos 2 savaitėm. 2 savaitės, tai tu praeini visą kursą ir, nu, aš jau šiuo metu jau žinau, kurios programos,
kurios procedūros man aktualiausios, tai jų daugiau pasiemi ir per 2 savaitės gali praeiti visą kursą. Tada tikrai pasijustų efektas. Tai čia jeigu žiūrint į ateities perspektyvos po kitų savo kelionių, ką planuočiau daryti. O, yra ir pramogų, kuliukas, skvošiukas, nes su kuom žaist. Treniruoklių salė. Na ir šiandien jau truputį turėjau laiko prisėsti prie knygelės. Tai beveik jau perskaičiau Urbono knygą, Jūra mano skaistyklą. Tai tokį pabaigį motyvacijai jums. Nes labai daug pas jį knygų atrandu savo panašumo. Tai čia toks vienas geras. Juk tada aš visiškai nesportavęs bernelis iš gatvės pasiryžau perplaukti Kuršių marias. Oro temperatūra 16 laipsnių, vandens tokia pati. Bet perplaukiau, nors ir paskutinis. Niekas jau nesitikėjo sulaukti. Prisimenu, organizatorius gyrė, vadino šaunuoliu, bet paprašė daugiau taip nedaryti, mat visi jau buvo seniai perplaukę, o teisėjai laukdami manęs paskutiniojo ilgai šalo. Važiuojant namo kirbėjo mintis. Sušalo, matai. Pamatysi dar, parodysiu, ką galiu. Ir parodė.